Aš tau turiu tokį mini testuką paruošęs. Kiek tu paprastais? Gerai. Galim perėti šitą. Gerai. Aš vertinsiu kiekvieną... Gal galim tušinuką gauti, man reikės pasižymėti. Gerai, palačiu, tuo aš pasirašysiu. Viens, du, penki klausimėliai. Penktas man tik atsakinėti reikės, ne? Nu, ne, nu, improvizuokim. Nu, ta prasme, ne taip ir ne, tik taip. Ai, ne? Gerai, gerai. Toks kaip... Čia kaip asmenybės testas. O, galim, labai mėgstu. Vertinsiu nuo 1 iki 10. Vienas žiauriai pasikėlus. 10 kaip primiškis. Geri sodė, ne? Nu, ne, virtuviai. Virtuviai. Yra tik stipraus alko. Nėra zagirono. Kiek išgersi šotų, kol pasakysi, kad nebenori? Jau po pirmo niekada nepasakysiu, kad nebenoriu. Aš esu ežero vandenį užsigėrusi. Klasik. Klasik. Pavirint, buvo galimybė pavirinti tą vandenį. Va taip va. Va taip va, ne? Nu, žinok, 10 už šitą atsakymą. 10 paprastumą. Jaučiu, net rimiškis nėra ežero vandenį užsigėrinėjus. Gerai. Trečias, einam per trečią. Kaviniai, nes ir restoranai tik pasikėlė. Atneša vandenį, apčiupinė, nu, pirštų ant spaudai, mat, žinai, kai tokie? Taip. Šlykštus. Salotą su plauku ir ne tą antrą patiekalą, visiškai kitą. Ir visko ilgai laukiai. Gerai, ką darytum ir kiek iš šitų trijų dalykų atgal parsiūstum į virtuvę? Jeigu ne tas patiekalas ir aš tikrai kažkokio konkrečiai noriu, tai aha, parsiūščiau tikrai, nu, bet ten nesikoliočiau. Aha. O plaukas man iš viso dzin. Plaukai, ne? Išim, o tu apvalgytum jį ar išimtum ir valgytum? Tikrai išimčiau. O jeigu, sakai, sumuštinį su sūriu, ne, ir trauk plauk, ir visą sūrį trauk. Aš taip nugramdyčiau tiesiog tą sūrį. Aha. Man tikrai nėra šlikštu. Man kas yra šlikštu, yra vėmalai. Man irgi nėra. Taip, man, aš net nesuprantu, pavyzdžiui, pažįsti vieną žmogų, kur yra, tu irgi pažįsti, kur yra arbatą parsintas atgal, nes ten buvo plakstieno. aš esu pažįsti šitą žmogų. Jo. Bet žiūrėk. Eligiai. Bet aš esu pati dirbus padavėja ir esu buvus tokiose situacijose. Picininkė dirba. Taip, picininkė, gerai. Bet yra buvę tokia situacija, kai kažkia ponia violetiniais gražiais plaukais, nu žinai, kai būna tos vyresnės moteris, kažkodėl nusprendžia, kad atėjo laikas violetiniai dažyti plaukus. Ir atneša šiai salotas ir jinai mane pasikviečia, sako, čia yra plaukas. Ir jinai žiūri mane su tais violetiniais plaukais ir aš žiūriu į tą violetinį plauką, kuris yra tose salotose. Bet aš negaliu sakyti, kad čia jūsų plaukas. Nu, tai gerai, tiesiog gražinau. Bet, nu, sakau, kadangi aš suprantu, ką reiškia ten būt ta padavėja, kai ant tavęs ten rėkia dėl beleko, tai ten, kad nučiupinėta taurė, nu... Pirštų antspaudų, nesusiparintum, jeigu tai pirštų toks nykščių antspaudus ant... Nu, jeigu jis ten, būtų iš vidinės pusės. Nu, gerai, iš vidinės, tarkim, pusės, nu. Ką aš žinau, ne. Oh, ne. Nu jo, kažkas man nėra britku. Aš... Gerai, turim galutinius rezultatus. Živ. Pozitiv. Aš neskaitysiu už kiekvieną, kiek kontrolin gavai, bet... Gerai, metiniam 10. Esat labai, labai paprasta. Kaip rimiškis. Esat labai paprasta, tokio paprastumo, kur... Jau pastumdėlio paprastumas. Toks, kur... Link tokio, kur, blėt, tu gali savo nuomonę. Aš tikrai prisipažįstu, aš labai mėgstu.